žiūrėtume iš komandinės perspektyvos, tai tikrai neįvykdėm savo tikslų, tai taip ir vertint, kad komandai jis nebuvo geras, bet jeigu taip žiūrint į teigiamus dalykus, tai galima pasisemti ir teigiamų dalykų man asmeniškai iš to sezono. Aišku, tas greitis tarp pirmos lygos ir A lygos jis tikrai skiriasi ir galbūt to laiko būtent aikštėjai su kamuoliu ar sprendimų priėmime, tai tu turi būti greitesnis jo, tai fiziškumas irgi didesnis, reikalauja žymiai didesnio pasiruošimo, koncentracijos tiek treniruotėse, tiek visur. Ir galima sakyti, kad pirmoj lygoj tu, galima sakyti, mėgėjiškai žaidėjo lygoj, tu jau koncentruojasi daugumą savo dalį gyvenimo futbolui ir jo, ir tas skiriasi, tas visas galbūt atsidavimas futbolui. Vyčio etapas, kuomet žaidžiau pirmoj lygoj, tai jisai subrandino labiau kaip asmenybę, jau ir palengvino tą perėjimą į vyrų futbolą, kuomet buvau pakviestas į Riterius, į A lygos komandą, tai tas etapas pirmoj lygoj, jisai buvo geras šuolis mano atsispirti ir užsikabinti dabar, kur esu Riterius. Tai iš tikrųjų labai daug davė, nes būtent kuomet buvo renkama komanda į Žalgirio B akademiją, į Žalgirio B, tiksliau, komandą pirmoj lygoj, tai tuomet aš nebuvau atrinktas ir Algimantas Liubinskas priglaudė mane kaip savo vaiką ir pasitikėjo, davė pasitikėjimo, užgrūdino ir tikrai įskiepė galbūt tokį tikėjimą, kad galiu ir aš tikrai visą gyvenimą tikriausiai būsiu dėkingas Algimantui Liubinskui už tai, ką jis padarė ir visada atsiminsiu jo patarimus ir viską, ką tikrai dėl mūsų padarė. Tai komandos lūkesčiai yra minimum sugrįžti į europinės vietas. Čia yra tikslas numeris vienas ir mes tikrai jį turim pasiekti. O asmeniškai noriu kuo daugiau žaisti, noriu būti kuo svarbesnė komandos dalis ir tiesiog gerinti savo žaidimą, tobulėti ir tiesiog įsitvirtinti tvirtai starto sudėtyje ir gauti tiesiog kuo daugiau žaidybinio laiko. Labai svarbu, nes kaip ir minėjau, tas komandos brandulys yra tikrai mūsų komandos stiprybė ir tikrai aplink rūbinį ir panašiai mes spinduliuojam gerą energiją, mes viens kitą suprantam, tai aš manau, tai yra didelė mūsų komandos jėga ir tai, kad išlaikėm brandulį, manau, tikrai atsilieps šiam sezonui ir mes tikrai atsitiesim po praeitų metų, kuomet neįvykdėm savo tikslų. Tas etapas toks buvo, nežinau, iš tikrųjų, tuo metu, ko aš noriu pats gyvenime, nežinau, ar sieti savo kelią su futbolu ar su mokslais, tai pasirinkau tokį, manau, patį optimaliausią variantą ir nuėjau į kariuomenę ir tikrai tas kariuomeniai laikas davė disciplinos, pamatinės vertybės irgi ten buvo ūkdomas ir pažintis draugai, tas visas etapas jo, jisai, aš manau, kad jis mane sustiprino kaip asmenybę ir aš manau, kad aš pasirinkau teisingai tuo metu ir tikrai to didžiojas. Mano tėtis man visada kažkaip skiepijo, kad būtent aš niekada, sakau, nebuvau toksai, kad aš nuo 6 metų eisiu vien tik futbolo keliu ir panašiai. Man tėtis skiepijo irgi šalia gretutinės tas vertybės, kad mokslas irgi svarbu, reikia mokytis, neapleisti mokslų. Taip ir dabar jis sako, jeigu turi dabar šansą, turi kabintis, turi bandyti pasiekti aukštumų, bet visada ėjo tos gretutinės vertybės, kurias jis įskiepijo, tai aš manau, kad jis irgi teisingai mane mokė ir aš jam irgi labai dėkinga savo visai šeimai už tai. Ir aš manau, tas atsiliepia, kad dabar viskas eina gerai, nes taip pat ir studijuoju Vilniaus universitete, tai turiu ir užnugarį tvirtą, jeigu kažkas neišėjo sporto karjeroje, tai manau, viskas einasi gerai.